Olandų galima sakyti, nu gal vienas žmogus tikras, prasme, tikras Olandas, tikrąją tą žodžio prasme. Visi kiti tai yra legionieriai, kurie žaidžia už Olandiją, tai klubinių komandų, vis dėlto turnyras stipriausias pasaulyje. Bet tai jau komanda Amsterdamas, kuri turi, sakykime, na, tą sudėjimą tipinį reikalingą 3-3. Visi stiprus, visi gali keistis. Mums tai bus tikrai sudėtinga vien todėl, kad neturėsime tiek daug situacijų ant to mismečio apačioje, žaidimų nugarą, kur mes negalėsim jų taip lengvai jau atakuoti. Be jokios abejonės, todėl jie tarp 8 stipriausių pasaulyje komandų. O čia jau silpnų kaip ir nebelieka, ketvirtfinalį žinom, tai 8 komandos, bet kurioje sporto šakoje tai yra jau stipru, tiek mums čia pakliūti, bet mes nežadame sustoti, nenorime sustoti. Vis tiek tikslas bent jau, aš manyčiau, ketveriukai būti, tokį išsikėlėm, aišku, norisi žaisti finale ir ten kažką nuveikti, bet pradžiai vis dėlto reikia žingsnis po žingsnio ir Amsterdamas. Taip, jaučiasi galbūt pas juos. Aš tikiuosi, kad mes turim strategiją įdomesnę turėsime negu jie, nes jie, na, be trenerio, tas matosi, kad toks žaidimas šiek tiek chaotiškas ir aš tikiu, kad mes juos, tuos Amsterdamo laisvuolius, nes jų gyvenimas toks, laisvai gyventi, juos suvaldysime su lietuvišku kuklumu ir susikaupimu. Krepšinio legendų ir sirgalių aikštelė. Įsiamžink tarp iškiliausių Lietuvos krepšinio žmonių ir įvykių.